glos te basas tavo kojas, rodės bus kartu visada. Draikė plaukus linksmai gaivus vėjai, bet ne ryto lelijos žiedai. Apie meilę tada man kalbėjai, pažadėjai mylėt amžinai. Žinot, apie ką dainuoja poetai, bardai, mėgiamiausia tema apie meilę ir vyną. Taigi ir daina sekanti apie meilę ir vyną. Lapas. Suklikė paukštis, tarytum, kas šauktų mane. O didybė tų kanotųjų Dubysos slėnių. Jautiesi nelik Čiurlionio pasakoje. Iš to krašto kas rytą įskrenda paukščiai,
kiekvieną kartą aprauda giesmę, kiekvieną kartą kaip paskutinį. Paremstu ant tilto, prašniokščia ankstyvas autobusas, kaip šalta upės banga. Ką tik pamaniau, niekas nelanko. Pakelės uogienojai kvepia rudeniu. Regiu, padubusio brydės po savo dangumi. Ar kalbėjau, ar gėdojau, ar šiaip nuėjau, viską išmėčiau, o kas liko, nesvarbu. Bet kasgi ten klajoja Dubysos ūkuose? Ak taip, tai upės žaltvykslės, kelrodės mylimosios kreitan.